Mokyklinio amžiaus vaikams ypač svarbu atrasti ir išreikšti save. Bene tinkamiausias saviraiškos būdas - popamokinė veikla. Motivuokime vaiką pasirinkti ir lankyti būrelį, tačiau pirmiausia išgirskime, kaip pats vaikas įsivaizduoja savo laisvalaikį po pamokų. Suteikime vaikams pasirinkimo ir apsisprendimo laisvę, kad drąsiai išbandytų skirtingas veiklas ir atrastų savąją. Žinoma, mokyti nuoseklumą reikia, tačiau vaikas turėtų žinoti, kad gali savo pasirinkimą keisti. Reikia paminėti, kad būrelius dažniausiai lanko vaikai tik iki 7 klasės, todėl nereikėtų vyresniųjų versti daryti, ko jie nenori. O jei reikia, padėkime vaikui pasirinkti. Atsižvelkime į vaiko pomėgius ir norus, asmenybę bei charakterį. Aktyvesni vaikai dažnai patys žino, ko nori, kokia veikla juos domina. Su uždaresnio būdo vaikais pasikalbėkime ir tiesiog juos stebėkime. Vaikų akis ir balsas tikrai išduos, apie kokią veiklą kalbam, atsiranda ugnelė ir susidomėjimas. O jeigu vaikas spėja paruošti pamokas, nepervargsta, yra geros nuotaikos, gali lankyti ir ne vieną būrelį. Planuodami vaiko popamokinę veiklą, vertinkime tai, kad vaikas neturi gyvendinti mūsų neįgyvendintų vaikystės svajonių. Gali būti, kad jis lankys nemėgstamą būrelį tik tai todėl, kad nedrįsta paprieštarauti ir nenori jūsų įskaudinti. Leiskime vaikui rinktis tai, kas jam įdomu ir naudinga. Pasistengkime kiek įmanoma labiau vertinti vaiko pasirinkimą. Drauge su vaiku sudarykite popamokinių veiklų tvarkaraštį. Kada, kur ir kaip nuvykti, kad vaikas tiksliai žinotų dienos planus ir jam nebūtų nereikalingo streso. Atminkime, dienos režimas suteiks saugumo jausmą ir mokys kruopščiai planuoti turimą laiką. Jeigu įsibėgėjus veiklui pastebime, kad vaiko susidomėjimas mažėja ir vis dažniau atsiranda priežasčių, kodėl jis nebenori eiti būrelį, tai gali būti signalas, kad vaiko lūkesčiai neišsipildė. Pasikalbėkime apie tai, išsiaiškinkime priežastis, o prireikus leiskime vaikui save išbandyti kitose veiklose. Svarbiausia, kad papildomi užsiėmimai vaikui teiktų džiaugsmą, nes tai svarbu jo fizinei ir emocinei sveikatai.